Visiems dėmesio! Salė! Štai čia prieš mus yra, na, tvora, ne tvora, tai yra simboliniai mūsų senamiesčio vartai. Mes štai turime muitininką, kuris savo rūšėkim stebi visus norinčius pasmukti ir gali suduoti kur nors žemiau veido srities. Tai būkite atsargūs. Ir taip jei. Jeigu ne tie, kurie šiuo metu yra anapus tvoros, girdi, kad yra ketinama, galvojama, numanoma, jog visai netrukus senamiesti atsiras. Savo nepriklausomą respubliką. Kauno senamiesčio magistratas. Jis kaip padėjo? Ir štai čia, na, ar čia kiek vėliau, turėtų atsirasti toji siena, toji muitinė, per kurią mes mūsų svečius įleisime ir žinoma. Muitinė, ką darom? Apmokestins. Šiandien mūsų pirmosios šventės proga mes atėjom prie vartų pasitikti Kauno miesto mero Andriaus Kučinsko. Prašom prie vartus. Kauno miesto mero, kaip ypač garbingas žmogų, mes leisime jam pačiam pasirinkti muito lygį. Taigi, mielas mere, kągi aukosite mūsų muitui? Labas vakaras visiems miestiečiams, užsienio svečiams, kurie dėl šio įvykio pasirinko Kauno miestą. Aš noriu pasakyti, kad tas mokestis man turėtų būti simbolinis. Nes jeigu duosi daugiau negu simbolinį mokestį, tai visi sakys, kad per mažai. Todėl mano gimtojo dydis yra simbolinis, bet aš tikiu, kad kiti, kurie didžiuosius Kauno čia bus, didžiuosius, mėgausius, tikrai tą mokestį savo norų kels. Ir jisai bus didesnis. Tai man ir pagaliau nebūtų ir padaru kelti tą mokesčių dydį, nes jau taip ir taip visą laiką viešoje dvieją esam kaltinami, kad įvidinė mokesčius, kelio mokesčius. Tai aš reikuosiu vieną litą simbolinį mokestį ir būsiu ištikimą šią respubliką ir magistratų manau. Ką gyvėjus, kai jūs dar gyvartėjai. Kuo tas buvo kėti? Kauno pilies mūsų moneta. Ir taip, mėlėjai, plojimais pasitikite ir pro vartus įleiskite pas mūsų senamis į svečius, Kauno miesto merą ir visus norinčius. So, yes, you are welcome in our old house. Please, you can come here. But here is the custom, so please pay my money. It's normal in the vein. It's every time like that. Gerai. Kaip bebūtų, niekam nepaslaptis,
jog šį vakarą Londone vyks olimpinių žaidynių atidarymas. Ir man ko gero niekam nepaslaptis, kad visiškai atnosis, ar Kaune vyksta veterano Europos krepšinio čempionatas. Tai štai už manęs, štai čių Kauno senamiesčio verslininkų pastangomis, stovi štaižiais krepšys. Ir jis dabar simbolinis. Kęstutis Ignatavičius užkarėjo, gerbiamas darbė. Sakė, jeigu meras įmes, tada krepšininkai neblogai pasirodys. Aš nežinau, čia Kęstutis užkarėjo. Gerai, iš kitos pusės yra dar vienas dalykas. Europos krepšinio veteranų čempionatas vienas. Bet ne viena to, nuo rytinos savaitę laiko trūksta. Senamiesčio kavinių krepšinio čempionatą. Vat šį čia gali dalyvauti. Taip, kad aš manau, kad... Kauno merė, gerbiami senamiesčio ir viso miesto gyventojai, turiu garbę paskelbti. Laisvosios Kauno Respublikos Respublika Kauniensis senamiesčio magistrato steigimo aktas. Mes, Kauno istorinės senamiesčio bendruomenės atstovai, gerbdami ir puoselėdami istorinės Respublika Kauniensis tradicijas, vis atsinaujančiame garbingame Kauno mieste, 2012 metų, Liepos 27 dieną, minėdami miesto rotušės 470 metų jubiliejų, steigime, kūrime senamiesčio magistratą ir pranešime visiems, kams būtina žinoti, kad magistrato veiklą sieksime puoselėti bendruomenės savivaldos tradicijas, kurti laisvą, kūrybingą, verslę ir patrauklę senamiesčio aplinką visiems. Kauno senamiesčio magistratui saliutas!